Sveiki bičiuliai. Ką, varomės į trasą šiandien toliau. Šį kartą Oksana dar pasims motorolerį, nes norim visi kartu važiuoti. Tai turėtų būti visai įdomu. Ir bandysim dar palėkti iki... Čia yra vienas lietuvis, Mantas berods. Jisai turi šunų prieglaudą. Tai bandysim važiuoti pasižiūrėti, kas ten pas jį gera. Nu ir taip, aplėksim aplink salą kaip visą laiką. O kaip Oksana priekį varo, pirmą kartą su motoroleriu, pasižiūrėkit, va. Norėjom visi kartu varyti, va, Einė dabar yra už operatorių. Ir varom visi kartu, tai teko dar vieną motorolerį pasimti. Tai Oksana apsiėmė šitą garbę savo. Ir va, važiuoja šaunuolė, nu, po biškį neskubant, riedam toliau. Staptelėjom prie kažkokią viešbutėlę, einam pasižiūrėsim į vietinį pliažą, bet žiūrim, kad visa ir viešbučio teritorija tokia superiškai graži. Žalumos labai daug. Vau, čia kokie namai. Triaukščiai. Sutikom pažįstamus rusus. Nu kaip pažįstami? Susitikę kelis kartus jau buvo. Vieną kartą susitikom, jau pažįstami. Jau pažįstami, jau kaip draugai. Pasibazarinom, viską pasišnekėjom, papasakojo, kur važinėja, viskas įdomiai, viskas fainiai ir rytoj irgi išvaro iš tos salos. Tai va taip. Visai smagų žmonės. Ne visi rusai blogi, jeigu ką. Ne visi. Pavyzdžiui, aš. Kokia aš gera. Cucukai, a tau šilta yra biški. Biški šilta cucukai yra. O, žiūrėkit, koks čia grožis. Oh my goodness. Oh my goodness, žiūrėkit, kokia čia. Vandens paliana nutiesta. Kaip jums toks vaizdelis, na. Undinėlę, matau, vieną pakritus guli. Vau, kaip čia gražu. Žiūrėk, čia gražu. Kas? Ir ten supinės yra. Remelis gali tiltą nusifotkinti, jeigu nori. Vau. Fainas pliažas. А я иду такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, а мне сегодня рано. Ir nueini tokį šoną. Я ушла такая вся, ne? Ai, geras. Viskas gal gana jau, ne? Negana gerai, daeit iki kraštą. Dar ūrą turi kraipyt, kai eini, va. Neįsinarink klubūna. Žiūrėk, kaip čia fainai, čia gali ant tinklą pagulėti. Tai pažiūrėti į apačią. Nenupūs vėjas tavo. Ne viską atsisėdai, tikš. Не знаю. Nu, į kaip? Geras jausmas? Ты звезда. Aš saulė. Nu taip. Tada aš būsiu mėnulis. Jei pasieksi saulę, la, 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 nereikėtų nieko, ne. Taip. Kaip mes gražiai mokam suptis. Ai. Labai pasakiškai čia viskas gražu. Ir aplinkui toksai vaizdelis, belė, koks, pažiūrėk, kokia gražumo vandenėlis čia. Kaip krištolas. Nors imki gerk. Vemki ir vėl gerk. Neiškentėm, neįkritę, biški vis tiek į vandeniuką. Toks grožis, kaip čia dabar neįlėksi. Nu jo, atsigauti neįmanoma tam vandenį. Toks šiltas, tai ką aš žinau. Bumbas buvo koks skaidrus. Kaifas, tiesiog kaifas. Tik tiek, kad atsivėsinti neįmanoma.
Va kaip gražiai mes visi trys varom. Visi trys. Su trim dalykais. Kažkur nugrybavom jau, man atrodo. Žuikiai! Kaip tau sekas važiuoti? Gerai. Man gerai sekasi važiuoti. Kažkur sakė, ne ten nuvarėm. O va, kur mes atvykom? Mes atvykom į Sabai šuniukų prieglaudą, kur vienas lietuvis visą tą prieglaudą ir prižiūri. Čia jų tą prieglaudą, čia jie turi virš 30 šuniukų, visokių aklų ir visokių taip, kažkada sužeistų ir visa kita. Va. Visi gražūs šuniukai guli. Vai, kiek čia jūs. Oi, kiek čia jūsų daug. Oi, kiek čia jūsų daug. Jo, jeigu būsit kada nors Kohut saloj, Sabai Dogs vadinasi ir galit atvažiuoti, atvežti maisto, kažkokią pinigėlių paaukoti už gerą darbą žmonėm. Netgi galite, jeigu norit už dyką atvažiuoti čia pagyventi ir paprasčiausiai išleis žmonės patostagauti, kad jie galėtų išvažiuoti, o jūs tuo metu prižiūrėtumėt šunis. Va, šuniukas su lūžusiam kojytėm vienas šliaužia. Taip, kad jeigu galėsit, būtinai užsukit. Paukokit kažką, pinigėlį, kokį važiuokit. Draugas atėjo. Labas, mažiukai. Ir pavydi vieni kitiem. Būtinai aplankykit. Būtinai. Einam su visą chebrą pasivaikščioti. Va, čia dar yra visokia kontaktinė informacija, kas norit, galit paaukoti pinigėlių, va, susiraskit per Facebooką, per Instagramą, va, PayPalas yra foto@mantaspra.com. Paaukokit pinigėlių būtinai Mantui už super gerą darbą, ką jis daro čia su žmona. Patys jie čia pastatė šitos namus, prižiūri visus šitos šunelius, gina jos nuo gyvačių ir visą kitą, operacijas vietoj daro. Pasiekit Mantą, jis ten kiekvieną dieną deda savo visokius video Facebook'u. O dabar chebra varo pasivaikščioti. A tu neisi su mumi? Šito neleisim, mane dar per daug nusizulins. Bet jam dabar širdis bus sudaužyta. Visi varo, žiūrėk kaip gražiai. Gera. Va, 2 kojas, no problem, sako, varau ir taip, ir viskas man yra gerai. Šaunuolis. Apmiškit man ant motorolerę. Varyk, nesvarbu, varyk. Ai, tu Marsiu, einam. O čia taip gatvė nejudri pati, to nevažinėja daug maž. Niekur nėra, tas kelias baigėsi. Okei. 500 metrų čia akligatvės. Tai normaliai, taip išeini pasivaikščioti su 30 šunų. Čia nebent kas nors nuvažiuoja ten apsižvalgyti, po to grįžta ir šunų banda parvaro, tai biškai kriokėtas. Verkė, vienas liko, ne? Norėtų. Įdėsim vėliau. Be vežimėlio jam sunku dabar. Taip, iš tikrųjų, tam vežimėlį va pirkom, bet... O čia šitas nepravažiuojamas kelias yra. Čia tupikas yra. Tupikas, čia niekur toliau nenuvarysi. Fainas toks pasivaikščiojimas. Mes išleidžiam rytą, vakarė, tarp pietų. Šiandien 8 buvo išleidus, ta prasme, dabar po pietų. Sodį tik neprivaro. Taip, paskui viską valyt turi. Jie daro tai sodė, bet kai sodė, va 30. Tai jeigu mes, kai tik mes 2 šunis turėjom ir tai užtekdavo, per akis kieme privarydavo. Sodą mes nerenkam, ta prasme, yra toks oras specifinis, labai greitai. Sudžiūva greitai viskas, ne? Ir lietus, kai viskas sulėja, žolė labai greit auga. Tiesiog pjauni su tą mašiną, eini ten viskas. Rabatuką neturi, kur pjautų tau? Neapsimoka. Ten akmenuotas, Jo. kalnuotas žemės. Nuvažiavus, krūpį. Nepritaikyti ir tokiems. Okay.
Mes ir vėl sustojom ėsti. Ne, mums šuniukų šeimininkė parekomendavo jų draugų restoranėlį. Sakė, labai skaniai čia mums dos pavalgyti, tai įsirinksim ir pavalgysim skanuminę tailandietišką maistelę. Kokias čia gerybės visokias. Jau Rūtai matau seilę bėgai per vieną pusę lūpas. Po labai skanių pietų šokom vėl ant motorolerių ir prilėkėm prie Makajak medžio, kuris yra 500 metų senumo, sako. Atrodo taip. Čia jo šaknis jau prasidėjusias visur. Atnešė va čia va. Suknelė, kažkieno gal dukra mirė, tai atnešė va suknelę, kai jį turėtų po mirties. Okei, jie tiki, kad tas medis yra šventas. Jeigu kas nors miršta, va atneša, tarkim, suknelę kokio vaiko ar dar kažką. Ir tiki, kad čia gyvena siela. Jau naktį vietinių tų tairių neįvarytum čia, jie labai tokie tikintis visokiais vaiduokliais yra. Sako, naktį čia nei vienas tailandietis neateitų, nes jie tiki visokiam dvasiam, vaiduokliais ir taip toliau. Pažiūrėkit, kokios šaknis. Wow. Skrusdelikės lipa ant kojų? Daug čia skrusdėlių. Nu, Kojų lipa jo. bet tikrai įspūdingai atrodo. Wow. Kokiais aukščio. Kokios šaknis, pažiūrėkit, eina savo. Pagal koją palyginus. Bet šiaip jie būna šlankai dar parišti. Balyje parišti. Aš mačiau, iš čia parištų medžių. Pasižiūrėkit, kokias čia gyvatės raičius. Milžinas. Tos va aplinkui, kur vyjuojasi, yra vijokliai tie, lianos. Jos kaip invazinės, parazitinės. Jeigu yra koks mažesnis medukas, tai jos va pradeda va smaugti, va taip apsivinioja ir kartais gali tiesiog patį medį užsmaugti, jeigu greičiau auga negu pats medis. Airijoje tas pats. Turim irgi parazitinį vijoklį, kur labai daug visus medžius. Va, Rūta šaknį apsikabino ir pahodo prikibo. Aš galvoju, Rūta čia? Tailandė šitos va medžius, šiaip Tailandė nenusipirksi tų va družbų didelių, parduoda tik labai mažas. Elektrinį pjūklą, tai ne? Jeigu nori, ta prasme, didelį nusipirkti, tada eini į policiją, kad išduotų tau leidimą, būtent dėl to, kad jie bijo, kad išpjautų tos medžius. Logiška, nes taip ir būtų. Nes jeigu, pavyzdžiui, kažko nupjausi ar šaknį, ar tą medį, viskas ten į kalėjimą, ten sudina. Labai gerai, labai gerai. Ir Taip ir turi ne būti. tai, kad šventas, bet labai ta mediena yra jo gera. Ir jeigu kažką, vat, iš jo kažkokią ar baldą, ten kosmosą kainuoja. O jie nepariša čia Tailandė medžių su tokiam skarom? Kitoj vietoj busim. Ten Yra, nu, pilė, tik paraša, žinai, tas parišimas, nu, ten skaru, ten vienuolių yra. Tai kokios šaknytės, Nu jo, energijos nuo to medžio. Va čia šaknis eina. Įspūdingai. Kiek tas medis matęs gyvenime čia žmonių? Saloje yra daugiau tokių medžių, tik tiek, kad čia va tokia pusiau prieinama. Prieiti sunku. Mes kažkada šuniukas mūsų buvo kai dingęs, varėm ten su mantu per džiunglę, tokiais neišžengiamas, tai daug radom tokių Žiūrėk, ten aš didelių galvoju, kad čia medžių. bordiūras iš tikrųjų kažkoks. Dėl to, kad ten nieks jų nemato įlengviau. Termitynas va atskyra, termitai gyvena. Bet tai kaip šaknis atrodo? Kosmosas kažkoks. Tavo, kur perlipinėm, iš pradžių galvoju kažkoks bordiūras. Kažkoks kosmosas, kokios šaknis medžių. Tai jau jam čia jokios vietros nebaisis be šansų. Nu, kad jis jau treštas, vaikai pažiūrėti, patrešęs yra. Ten vadinasi, tie kelmai irgi jo dalis. Bet toks jausmas, kai daug kamienų susijungtų į vieną, ne? Į kitą medį, kur važiuosim, bus aiškiau. Pavyzdžiui, jeigu nupjauni jo ten, nuo šakos eina toks kaip siūlas, va tokie va. Čia, Kaip liana, ne? Tokie, bet nuo šakos eina ir jie tada, jeigu pasiekia žemę, jie įsišaknyja ir toliau. Ir kaip medis. Atskiras pradeda, ten kitam medį labiau matytis. Okay. O čia va šalia, va, kur yra va toks, va, tai va yra parėjus, va, matos nuo viršaus šaka, buvo siuliukas kažkada ir jis tiesiog išaugo ir va, pradėjo atskiras medis darytis. Mes kažką panašaus Balį matėm, atsimeni, nukarusius lianos su šaknim ant to pačios. Ja. Kambodžioje labai daug gal esat, matau paveiksliukose, ten, pavyzdžiui, medis ir
veidas toks yra Budos, toks apaugęs medžiais. Vienas iš garsiausių tokių, tai labai daug tokių medžių yra ten Kambodžai. Einam va per džiunglės vėl. Tikras džiunglė šį kartą. Varom dar pažiūrėsim kažkokių medžių turbūt. Bet pasiklausykit, kokie garsai. Kaip iš siaubo filmo. O kai tu šauki, tai tikrai kai jis siaubo filmą. Žiūrėk, veidelis. Happy face. Nu, nesakyk, tu pavalgys, tu ne angry i ne hungry. Wow! Ponios ir ponai, sveiki atvykę prie dar vieno medelio. Visiškai mažo tokio. Kažkoks kosmosas. Rutelė, tu prieik prie medžio. Čia sakė, mums kažką reikia palikti prisiminimui, kad grįš. Oksana, pasiliksi? Tai yra, suraskit lietuvių simbolis, tai yra paliktas, kažkas paliko. Jo? O, pirma užduotis. Pasižiūrėkit, koks gigantas. Wow. Ir dar viršų galėtų beždžia kokią sėdėti. Ir pardavinėti obuolius. Mes nesurasim, nes reikia geros. Kosmosas, ieškom lietuviškos simbolikos, ieškom paliktos. Herbas yra raudonas. Va, vytis, Lietuvos vytis. Jej. Ir čia turbūt Mantas jį paliko. Nežinau, kas paliko, bet va, ką nori, ar plaukų gumytę. Žiūrėk, eini, žiūri, čia visokie tokie dalykai, tokie. Ir va, toks piktas dėdė sėdi. Bum. O čia va, kur sakiau, Čia reikia kažką palikti. Ką aš čia galiu palikti? Monetą. Tai kad visas monetas ant dizelį išleidau. Ai ne, va, turiu. Ai, galima? Aš dizelio nenupirkau. Ups, man atrodo, sustosi. lemputė nemirksi pas jūs? Pafilmuosiu paskui, kokiom nesąmonėm važiuojame čia. Prašiausiai biški žamžim yra rūroj, žinai. Ir nėra kaip man čia filmuoti. Mano operatorių irgi reikia laikytis važiuojant. Tai varom dabar pralėksim čia per vietinių sodą, pasižiūrėsim, ką gero turi. Ir paskui leisimės, kol dar šviesų prie krioklio. Aha. O, bananinis. Kokios tai, kuriuos jūs gerai? Aš irgi sakau, patyriau. Tai kitokios yra. Durienai va, auga tie smirdantis ant medžių. O, pasirodo, kokonatam yra daug, tiem geriamiem yra tos mažos palmės. Va, nuo šitų geriam kokonatus šitos. Nes nuo didelių palmių jie tokie, sako, kaip laukiniai obuoliukai. Čia panašu į laimą. Nu, čia kvepia šienų tokio, ne? Kaimų kvepia. Žmonėms dirba. Močiutėmis. Bananas gali valgyti džiovintas iš karto. Va. Rambutanai po biškį tirpsta, rambutanų sezonas. A tai čia ne lyčiai, aš galvojau lyčiai. Tai dabar, kur jos raudonus pardavinėja? Ok, aš galvojau, kad ten lyčiai. Rambutanai. Čia sudžiūvęs bananas, ne? Rambutanai. Čia beždžionės kakutis. Čia ką jums deda į sriubą tą. Jo, lemongras. Kvepia O lemončių. čia kas tie tokie? Rambutanai. Okay. Paniuchink lemongras. Orangutanai? Orangutangai. Orangutangai. Čia iš lemongrasų yra. Oi, kaip kvepia skaniai tas lemongrasas. Ir arbatą kiti daro. Šitas geras sodas, ką? O, žiūrėkit, ananasas auga. Vau, rimtai, Beibinas. šiaip gerai, ką? Ir va, kiek daugiau jau Ir daugiau ananasų auga. Jie gal net, čia šitie vadinasi karališki ananasai, gal jie neturės pas save užaugusius, labai jie skanus ir saldus. Čia tie, kur mažiukai auga. Ne, tie, jie mažiukai, bet užaugs dideli, bet jie labai neturi tų sėkmės. Greitai užauga. Karališki ananasai. Niekas savo maži. Per porą mėnesių. Ogromnas. Šitas sakė, agromnas. Pažiūrėjau, norėjau nusiskirti ir žiūrkę suėdė.
O, žiūrkės suvalgė karališką ananasą. Nespėjai. Nes jiems buvo labai skanu. Jie karališkai papietavo. Pasižiūrėkit, kokias bombas auga. Ir čia jisai dar skaitos neprinuokęs? Jo, greičiausiai. Bet kiti va jau... Kiti jau supuvę. Tai jau sezonas į pabaigą. Kokios bombos. Grėpkokį. Čia va. Durianai labai kaip brangus ir importuoja juos į Kiniją. Labai mėgsta. Durianai auga. Sėkmingai. O čia auga juodieji pipirai. Dar tik pipiriukai. O kur tai jau turi būti keptų žiliukai? Tokius nuskina žalius sudžiovina ir jie gaunas tie juodi pipirai. O va tokių raudonų, žinot, kur gauti? Tai gal čia tie patys ir yra, jie paraudonuoja, paskui pajuoduoja greičiausiai, ne? Tas grinai kvepės kaip juodas pipiras, ne? Grin juodas pipiras. Aš gyvenime įsivaizdavau, kad pipirai taip auga. Nu, Aš tų raudonųjų norėčiau. o žiūrėk, čia ne kava netyčia? Jo, žinoma. Čia kava. Gali būti. Jo, čia kava. Nežinau šito. Jo, greičiausiai. Išlupik, Oksana. Greičiausiai bus kava. Nekišk viską į burną, žinau, ko nepažįsti. Neįsivaizduoju, žinok. Tai aš tavim pasitikiu. Čia yra. Tai jis pats dar nežino. Norim. Žiūrėk, Pupelė turėtų būti balta viduj. nebalta. Jo, kava. Tai petražalę patryniau tarp pirštų. Sunku nušlupti. Tu jiem klupk, o aš parodysiu. Kriaušės. Pats į burną kiš, sako, nekišk, Rolandai. O pats viską kiša. Auč, kanda. Kaip Dainius. Kava kanda, o mane kusį kanda. Auč. Nu, jinai jau tokia susenus. Bet va, pupelė viduj. Va. Kavos pupelė. Pum. Čia. O, čia į reikaliukų da. Nes jo, aš tam YouTube mačiau apie tą, kad jisai yra sekretas. O žinai dėl ko sekret? Žinai dėl ko sekret? Pažiūrėk, koks privažiavimas iki jo. Op. Lapai slidus galima įsidrėpti. Čia virvė negyvatė. Kabinamės į virvę. Įvirinam. Prakaitas jau išmušęs 11 prakaitų visokių. Op. A jūs dar su manim? A jau išjungėt viską lauk. Nusibodo žiūrėti, kol aš čia nulipsiu. Nu, storas esu, nėra ko norėt, kad čia greit nušokinėčiau. Užrašyta čia yra slaptas waterfall, kriokalys. Ten girdžiu šuoluoja kažkur. Rašyta atsargiai galite įsidrėpti. Ir tikrai nemeluoja. Taip. Yra reikaliukų čia biškį užlipti. Aš nežinau, ar tai lietus. Ant to bloko reikia užlipti, sakė. Tai aš pilnai matau, dėl ko jų čia nėra. Jau vaikelė, aš bijau, kad čia gyvačių nebūtų tarp akmenų. A? Akmenų nevalgo jau. Pasikavojusias lauk mane įkasti.
Tada! Ta-ta-ta-ta! Ei! Mes užlipom. Išsimaudyti jame kažkaip tai yra šešliauka. Norint įsimaudyti, turi šokti. Ne šok. Ne. Ne. Aš dar noriu gyventi. Aš dar noriu į kitą krioklį šokti. Nušokt galima, kaip užlipti. Ne, su jokių šokinim. Krioklys per sausai sezoną. Kiek pabėga. O kai lyja, va taip pabėga. Geras. Tai jau žuvytės prisiknisa prie kojų, jau valga nuo kojų, man viską. Palaikyk, Zaki. Jau žuvikės po... Tai jos ten kramta jau nuo kojų greitai viską. O, gerai. Akmenės žuvytės iš karto į kojas pradėjo kasti. Žiūrėk, koks priosas. Ova! Priosas po ova! Ten, kur stipriau varo. Jau gerai. Tik atsargiai. Kaip tau, Zuikis, krioklyje pabūs? Gerai. Va, tokiais mes super keliukais čia atvarėm iki to krioklę. Visur molis, tešlynai visokie. Mūsų vedlys lek bele kaip. Čia vietoje, kai gyvena, tai jinai spaudžia. Pripratus jau mes čia da kaip lochukai iš pasko šliaužiam. Bet va, kokie maurynai čia visokie. Akmenys, duobės. Neprilakstysi labai daug. Ir jau ir pritema neblogai, ne? Ir visur molis. Ką, varom namo, jau žiūrim, kad jau sutemo. Vis ekstrymas bus. Su tirpalynėm. Per mūsų tą miškiuką bus labai smagu pravažiuoti. Dieną apturėjom tikrai fainą, labai smagę tokį. Daug ką pamatėm, daug kur pabuvom, pabendravom su įdomiais žmonėm, kurie daro gerą darbą. Oba, žaibai priekį. Turbūt gerai turėjo matytis kadrai. Nusimato, kad šiandien bus lietaus. Tikėkime, kad spėsim davažiuoti normaliai. Čia va vėl taip atsargiai. Atsargiai, sakau, ble. Va kažkaip taip. Stabdyk. Nu, tik tais pasigyriau, kad čia davažiavom visi gražiai viską. Ir girdžiu galę tik... Bubai! Spėkit, kas dėjo ant šoną. Zuiki, papasako, kas ten buvo dabar. Viskas ten buvo gerai. Pasirodyk. Biški maurina visą tokią.
į biškiuką koja pašauta čia. Nu, biški va, Biški rankikį da pašauta. O, my goodness. Biški, na. Nu, bet čia, kaip saka, turi kiekvienas pasišventinti. Bet aš tai gyva, viskas. Taip, žiūrėk, čia dar nueisina atvaros. Kaip saka, pasišventinti reikia jau, jeigu pirmą kartą varai. Nei vienas, aš tai tikrai neužaugau nenusidrėbęs nuo motorolerio arba motociklo. Taip, kad viskas gerai, kas gerai baigės. O mūsų kelionė šiandien irgi čia ir baigės. Arba susitiksim už kelių sekundžių. Rytoj keliaujam į Bankoką. Arba už savaitės. Nežinau dar tiksliai, bet kai sumontuosiu visą vidosiką, žiūrėsiu, kokį ilgio gausis. Jeigu labai jau ilgas, tada susitiksim už savaitėlės. O jeigu ne, tai iki greito.